Vienintelis tavo ritualas – nuolatinis stresas. Nuolatinė būsena, tokia kaip baimė, gėda, nepriteklius, kaltė už viską. Kodėl taip yra ir kaip tai pakeisti? Mes nesame tik kūnas, ar mūsų protas, ar mūsų jausmai širdis. Mes esam viso to visuma. Jei blogai prote, mąstyme, tvarkyk protą ir mąstymą. Jei šalta širdį, tau reikia užpildyti širdies vidų džiugesiu. Jeigu kūnas neduoda ramybės ir trukdo gyventi, reikia duoti kūnui daugiau dėmesio. Todėl neužtenka tik vienam, reikia visiems trim. Ką daryti su savo protu? Pirmiausiai, neleisk socialiniai medijai prigrūsto visokio šūdo, kuris yra ne tavo. Kol gyveni pagal šitą sistemėlę, tave valdo, tau lengvai parduoda visokius niekučius internete. Ir nuo to jauti nuolatinį stresą. Ryte neimk tiesiog telefono valandą, pusvalandį, tiek kiek gali. Medituok, jeigu nori ir tiki ezoteriką. Susigrąžink savo mintis. Tada pagalvok, ko sieki iš gyvenimo. Kokią būseną norėtum turėti savo viduje. Ir eik link šitos būsenos. Daryk veiksmus, kurie į tai veda. Pažadu tau, skrolinimas čia niekaip nepadės. Stiprink pasitikėjimą savimi. Kol nepasitikė, negali judėti, nes stabdžiai užtraukti, tarsi svyla užtrauktas rankinis. Ir tu sakysi, aš neturiu įgūdžių. Ugdyk įgūdžius. Nepavyks man. O ar bandei? Kūnas. Jauti stresą kūne? Pasimetimą? Išeik pasivaikščiok. Ramiai, iš lėto, po parką, po mišką, po miestą. Kur tau patogiau? Grįžk į savo kūną. Maistas. Gali valgyti bulką su cukrum. Varyk, jeigu nori. Bet yra daug sveikesnio maisto, kuris tavo kūną pastiprina, o nenusilpnina. Na ir širdis. Jautiesi vienišas, pilna daiktų aplink namie prikrauta, visko turim, bet trūksta kažko viduje. Palaikyk tikrą ryšį su žmonėmis. Ne tik online, bet ir gyvai. Kalbėkis kartu su mėgstamais žmonėmis. Leisk su jais laiką. Kurk ryšį gyvai. Paleisk tas tikrai nereikalingas būsenas, tokias kaip gėda, baimė, širdgėla ar kaltė. Vakare atsigulęs į lovą tiesiog papraktikuok paprastą dėkingumą. 5 minutės. Kas gero šiandien įvyko. Ir kai sujungsi protą su širdim, kai sujungsi su kūnu, neįmanoma, kad liksi ten pat, kur dabar esi. Tai pats tiesiausias kelias, greitkelis į pilnatvę, pilna daug šypsenos, džiaugsmo, į laimę. Ir pažadu tau, niekas nevyks, jeigu tik pasiklausai ir nieko nedarysi. Todėl pradėk daryti ir pasidalink šitą video su draugais, kuriem jauti, jog šito reikia.